Jojojoj, kas gi čia darosi dabar? Emocingai su žurnalistai susitikusi Seimo vicepirmininkė Rima Baškienė buvo viena iš trijų Ramūno Karbauskio kolegų, kuriems jis pirmiesiems parodė Gretos Kildišienės vairuoto automobilio išperkamosios nuomos sutartį. Lizingavo automobilį Gretos Kildišienės mama. Na ir yra sudaryta sutartis 2016 metų spalio mėnesį ir buvo mokamos įmokos kas mėnesį į agrokoncerno sąskaitą. Kad apie tai nebuvo pasakyta pačiomis pirmomis dienomis, manau, kad tai buvo klaida. Reikia iš karto pasakyti ir būtų buvo nuimtos visos įtampos ir nesusikalbėjimai. Kildišienės mama Vladislava Mikalauskinė agrokoncernui kas mėnesį pervedė po 1000 eurų. Pagal sutartį galutinė automobilio Range Rover kaina siekė per 47 tūkstančius eurų. Pirkėjai įsipareigojo sumokėti pradinį 5000 eurų įnašą ir 3% metinės palūkanas. Iš kur ilgą laiką darželio auklėtoje dirbusi Kildišienės mama turėjo pinigų įnašams, Baškienė sakė nežinanti. Įmoka už mašiną yra maždaug 2 kartus didesnė nei darželio darbuotojo alga. Kiekvienas žmogus turi tam tikrą finansinį galbūt, gal iš anksčiau šaltinius tam tikrus finansinius. Gal tai palikimas, gal tai parduotas butas, gal sunku spręsti ir ko gero čia nei mano, nei jūsų neturėtų būti dėmesio, iš kur žmogus turi pinigų. Pati Baškienė už išparkamą automobilį sako, kas mėnesį mokanti per 330 eurų. Kitas ilgai slėptas sutartį matęs Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis už savo automobilio nuomą moka dar mažiau – apie 230 eurų. Aš mačiau tų dokumentų kopijas, taip, man vakar vakarėjas parodė ir man ta istorija pasidarė aiškesnė, bet aš norėčiau, kad patys tie asmenys ją pristatinėtų, komentuotų, aiškintų ir skaidrintų. Jie turi atiduoti tai visuomeniai, visuomenė turi žinoti. Iš kur Kildišienės mama galėjo turėti pinigų automobilio nuomai, Seimo pirmininkas kalbėjo aptakiai. Pagal tai, ką aš mačiau, yra kuo pagrysti, ir bet aš neturiu nei teisės, nei galimybės komentuoti tų dokumentų. O tai gal paveldėjo labai daug pinigų? Tai susiję su tuo, taip. Seime pusę lūpų kalbama, kad Kildišienės mama pinigų brangiai nuomai galėjo turėti iš išmokos, kurią galėjo gauti už žuvusį sūnų. Abejonės, ar taip yra iš tiesų, išsklaidyti galintis Kildišienė ir Karbauskis visą dieną neatsiliepė telefonu. Sutartį agrokoncerno advokatas parodė tik 2 interneto portalams. Susipažinti kitiems žurnalistams neleido, esą to pageidavo jo klientas. Kad skandalo dalyviai patys nerodo sutarties, buvo netikėta Seimo pirmininkui. Neklausiau, kada jie viešins, bet aš maniau, kad šiandien jie pateikinės tuos dokumentus, tai man yra dabar naujiena tokia, kad jūs dar nieko nežinot ir klausėte manęs. Pasak Pranckiečio, frakcija gali svarstyti, ar skandale įklimpusi Kildišienė liks partijos vicepirmininko poste. Manau, kad tai turėtų būti svarstama, bet vis tik tai pirma leiskime jiem atskleisti tuos dokumentus, tegul jie parodo, galbūt ir jūs nusivilsite visos tos istorijos tuo tokiu pompastiškumu. Negaliu priversti, tiesiog kalbėsime, frakciją tarsimės, kaip toliau gyvensime. Visa ši istorija yra pirmiausia valdančiosios vienos iš pagrindinių valdančiųjų partijų atsakomybė. Ir ši istorija jau pradeda kompromituoti pačią partiją. Todėl atsakymai skaidrus turi būti kuo greičiau pateikti visuomeniai, tuo labiau, kad viešajam asmeniu, tai yra politikų, pavyzdžiui, šiuo atveju, viešumo ir skaidrumo reikalavimai ir daug aukštesni. Nors advokatas skelbia, kad automobilio nuoma nutraukta, prabangų visureigį Lietuvos ryto televizija ketvirtadienį užfiksavo prie Kildišienės namų. Anot Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos, Kildišienės mama, net laikiusi per didelio susidomėjimo jos ir jos dukros asmeniu, buvo paguldyta į ligoninę. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.